aš labai esu mirnoje životnoje. Iki dabar į davrėmenį, kaip sakoma. Jeigu kas, tai aš pastatau tada į vietą. Bet niekad nelendu į tokį bereikalingą konfliktą, santykių aštrinimą, niekad nelendu. Aktoriaus gyvenimas yra kaip klajoklio. Priklausai nuo klimatinių sąlygų, nuo finansinių sąlygų, ar tave maitina, ar tu turi kažką maitinti. Aš nekalbu apie šeimą. Kai baigiau konservatoriją 61 metais, gaudavau 65 rublius tada algos. Tai pati žemiausia alga buvo sąjungai. Paskui su metais pradėjo biškai kilt, nu, nuo vaidmenų, nuo darbo. Kai grįždavau į Radviliškį pas tėvą, tėvas, na, vaiks. Tai kiek uždirbi? Sakau, 65. Ką? Eik pas mane mokiniu, gausi 120 rublių. Nu, tada buvo dideli pinigai. Neišėjau, aišku. Vargau toliau. Visų pirma, mane kaip jaunuolį, pasakyčiau, patsana, iš mokyklos atėjusi, nieko nesuprantanti, priėmė į konservatoriją. Tai buvo Limantas, Planas ir Ragauskaitė. Nu, daug buvo režisierių, bet aišku, ne visi buvo mylimi, ne visi buvo, ta prasme, gerbiami. Nes vieni ten vaikėsi kažkokių vėjų, kiti bandė eiti prieš tos vėjus, kaip savo metu Jurašas, bet Jurašas, nors mano kursiokas, kai būdavo Lietuvoj blogai, kažkas tai tokia, jis dingdavo iš Lietuvos. Nu, kadangi jis užsitinkdena, jis dingsta, kaip biškai nusiramina tos audros, jis grįžta. Nelabai tokių žmonių požiūrio į gyvenimą gerbiu. Nelabai. Aš tai ir degdavau, bet sakydavau visiems, nu, durnas buvau, jaunas budurnas, kaip sako. Sakydavau visą teisybę į akis, ką aš galvoju apie žmogų. Aš nenoriu savo uodegos kelt, bet man tekdavo ir komiški vaidmenys, ir labai teigiami vaidmenys, kaip atėjo naujas Damanskio. Buvo kur labai teigiamas ir nuimė tą spektaklį, nes ten buvo prieš tarybų valdžią biškį kalbėdavom ir aš tikrai malonumo kalbėdavau. Nu ir juokingu, kaip Falstafą vaidinau. Nu, visokių man ten. Tikrai Dievas man davė malonę, kad man duodavo įvairių vaidmenų ir įvairūs režisieriai. Aš ir nukentėjau prieš savo atvirą liežuvį, kaip prieš vyrį režisierių pasakiau tokius jį negiriančius žodžius.
tai po to vaidmenų gaudavau, bet tam, kad nemirčiau iš bado, bet gerų vaidmenų ilgą laiką negaudavau. '62 pirmais baigiau ir pradėjau dirbti Šiauliuose, kaip minėjau. Antrais pradėjau filmuoti, Žingsniai naktį buvo pas Vabalą. Ir tai iš tikrųjų buvo mano Žingsniai naktį kine. Nes konservui mūsų niekas nekalbėjo apie kiną, apie kino specifiką. Nuėjau į tą filmą, ten Povilą tokį vaidinau, Kamsamalistą, 9 forte. Tai Chebrutė vyresnioji, ne tai kad juokdavosi, bet žiūrėdavo į mane nustebusiom akim. Aš, nesuprasdamas kino specifikos, išeidavau iš kadro, nes pradžioje repetuodavom pilnai visą sceną. O filmuoja gabaliukais. O aš išeidavau, kadangi pradėjau filmuoti, reiškia, repetuoti visą sceną, aš ir toliau vaidinu, tai visi žiūriu. Ką čia tas durnelis daro? Paskui ir aš supratau, kad nėra ko čia man draskytis. Atvadinai savo juntį, tu išėjai iš kadro ir gali savo daryti ir taip toliau. Nemėgstu dirbti su tais režisieriais, kurie pradedi vaidmenį, kaip sakom, užstalinis periodas, ten nagrinė, ką čia darysi, koks aš esu, ką aš turiu vaidinti, ir sako, tai vaidinti taip, kaip ten vaidinti. Tai čia jau yra, ranko žemyn. Vaidinti tai, ką esi suvaidinęs. To nesinori, nori ieškoti naujo. Ir tokie režisieriai, kurie prašo, taigi, ką tu klausi, tai kaip darei ten? O man patikdavo, kuris nori iš tavęs įspausti naujų kažkokių savybių, bruožų. Kadangi aktorystė vadinama, Stanislavskis vadino, mes, aktoriai, esame sielų inžinieriai. Tai skaitau, kad ką tu bevaidintum, kur tu bevaidintum, svarbu, kad išlikti sielos inžinieriumi. Nedaryti vien ten tai fitimiti, formalumus kažkokius. Bet išlikti inžinieriumi sielos iš vidaus, kada ir tu visi. Amžinatilsi Juronytė būdavo, vaidinom visi mano sūnus. Tai aš net stebėjausi, aš jaunas aktoriukas dar buvau. Kaip įeina į sceną ir pradeda verkti. Nes ten tokios. Aš galvodau, kiek tu gali verkti, kiek tu ten prisipili tų ašarų, kad jos tau bėga ir tos ašaros jau paskui nebeveikia. Ašarą reikia išleisti tada, kada jinai turi būti reikalinga kaip patranko šūvis, o ne tai, kad iš tai. Jinai nebedirba jau kaip aš.
šiuolaikinio teatro aš net nesilankau, kiek matau per televiziją ar kartais žiūriu. Man nesižiūri. Aš vertinu savo laikų teatrą labiausiai. Ypač Vancevičiaus laikų, kada vaidmenį kurdavom iš dūšios, iš širdies, jausmų pilni, o ne tai, kad atsiprašau, gal įžeisiu juos durnių voliodami. Kuo durniau, tuo geriau. Nežinau, tokio teatro aš nepripažįstu. Per tiek metų čia tiek prisiminimų. Ir linksmų, ir graudžių visokių. Taigi, skaityk gyvenimas čia mano praėjo. Ir dabar šiandien nenoriu liūdna gaida kalbėti. Vat raktukus turiu nuo savo grimo stalčiaus, pasiimsiu ten, kas lygia mano, nedaug kas ir lygia, kažkokie ūsai gal, dar kažkas tai tokio. Ir tikrai nenoriu liūdnai kalbėti, bet man šiandien liūdnas užėjimas į teatrą. Čia visos ašaros, visi skausmai, visi džiaugsmai čia praėjo, tik tai ne čia, o ten, prie fontano, kiek ten baliavau, ai. Nu, viskas turi savo pradžią ir turi savo pabaigą čia. Logiška, labai skaudu, bet logiška. Vasarą tai ta tuždumą įsispręsdavo. Važiuoju į Šuminus, kur filmavom Blindą Daugo kaimą prie Baluošo ežero. Ir duodavau smerčio lydeko. Gaudydavau. Dabar jau su metais, tai stubura skauda, tai ten skauda. O kadangi aš spiningą mėgau, meškariot nelabai ir moku, tai nelabai galiu ir kluoti, tai vis mažiau ir mažiau išplaukiu į ežerą. Nors ežeras, va taip kaip iki to bordiūra. Nu, aš Vaitkų gerbiu, kad jis yra menininkas, bet jis ne mano menininkas. O jis režisierius. Sapnavau, kad Vaitkų išvarė iš teatro. Pabudau visas, šipsaudamas su džiaugsmu. Pagalvoju, kad čia buvo tik sapnas. Va taip.